Feisbuke klausime jūsų, ar būtinas pamaldumas mergeliai Marijai. Jūsų atsakymai rodo, kad taip. Taigi šioje laidoje kalbėsime apie pamaldumą mergeliai Marijai. Viena šventa katalikiška apaštalinė bažnyčia. Katalikiški dalykai. Labadiena, ponė valstietė, te bus pagarbintas Jėzaus vardas. Aleliuja. Sveiki, ponė pastoriau. Ar kaip jūs ten vadina? Ei, ką? Kaip praėjo paskutinis tavo klebono pamokslas? Nuobodus, tiesa? Ne, labai geras. Kalbėjo apie pamaldumą mergeliai Marijai. Apie ką? Mergelę? Eik tu sau. Atsiprašau, pastoriau, jums patinka persikai? Kas, persikai? Prie ko čia persikai? Labai paprasta, pastoriau. Kas myli persikus, turi mylėti ir persikų medį. Kas myli vaisių, turi mylėti ir jo medį. Kas myli sūnų, negali niekinti motinos. Tai yra, kas tikrai myli Jėzų, turi mylėti ir gerbti mergelę Mariją. Mieliau likčiau be odos, nei be pamaldumo mergeliai Marijai. Šventasis Jonas Avilietis. Su jumis katalikiški dalykai, tobulo laida norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš esu Pablas Fernandesas. Kaip ką tik matėme, logiška, kad mylintys Jėzų Kristų turi mylėti ir jo motiną. Dievas panoro tapti žmogumi, kad įeitų į mūsų istoriją. Jis pasirinko Mariją būti šio įėjimo vartais. Ji laisvai sutiko tapti Dievo motina. Būdama ir mūsų visų motina, ji yra durys, per kurias Dievas gali ateiti į mūsų gyvenimus. Dar geriau tai paaiškinsime sudėję du stiprius taškus ant i. Stiprus taškai. Turėjau menyje kitką. Marijos užtarimas. Marija visada rūpinasi savo vaikais ir meldžiasi už juos. Pirmąjį kartą tai nutiko Kanos vestuvėse, kai Marija užtarė Jėzui vestuvų svečius. Pažiūrėkime. Jonas, atsiprašau, čia ne mano vieta. Mama sakė, kad sėdėsiu Jėzų dešinėje. Petras, negalėjai pasitarti su manim, nes esu žvejys, smirdu žuvimi ar ką? Aš ir pats esu žvejys. Pageidavote gėrimo? Prašyčiau apelsinų fantos. Liko tik spraito, prašom. Tokius dalykus geria vaikai. Prašau man įpilti vyno. Ne, vyno jau nebėra. Ką? Nebėra vyno? Kas čia per vieta? Tomas, netikiu. Judas, nieko sau. Galim parduoti vieną tų statinių ir nusipirkti vyno. Jokūbas. Kėdė. Žiūrėkite, ten Jėzaus mama. Jie atidžiai žiūri, pamatė, kad nebėra vyno ir prašo Jėzaus, kad duotų daugiau. Nusiuntė paimti vandens. Vandens? Netikiu. Parduokim vandenį ir nusipirkim vyno. Manau, kad Ispanijoje yra daug vyno. Dabar jie liepė nunešti vandenį šeimininkui. Jis supyks, kai pamatys, kad ten vanduo. Neatrodo supykęs? Žiūrėkit, pradėjau dalinti jį visiems. Mano vynas. Kas nori vyno? Gėrimas. Duok man gerti. Netikiu. Oi, tikiu. Tai vynas. Jėzus vandenį pavertė vynu. Nuostabu. Ir viskas dėl jos užtarimo. Taigi, kaip matėme, Marija visada yra atidi mūsų poreikiams. Dėl jos užtarimo, Kanoje Jėzus viešai parodė savo galybę ir jo mokiniai jį įtikėjo. Nutinka tas pats, kai artinamės prie jos prašytame pagalbos šventumo kelyje. Ji visada gaus mums reikalingos malonės, kad būtume šventi. Šventasis Jonas Boskas sakydavo, kas pasitiki Marija, niekada neliks nuviltas. Sekti Mariją Dievo paliepimu. Luisai, ar Jėzus myli savo motiną? Taip, aišku. Kodėl? Nes ji yra jo motina, ji pagimdė jį.
Teisingai. Tačiau ne tik dėl to. Jis ją myli, nes ji visada klausė Dievo valios. Kaip sako Šventasis Paulius, turime jausti tai, ką jauti Kristus, tai yra sekti juo. Be to turime ją labai mylėti kaip mūsų motiną, nes pats Jėzus mums ją davė prie kryžiaus sakydamas Jonui visos žmonijos atstovui. Štai tavo motina. Jėzus nori, kad eitume pas jį per jo motiną. Laikykime Jėzų karaliumi, o Mariją karalienę. Įsivaizduok valstietį, kuris norėtų savo karaliui paaukoti savo užaugintus obolius. Norėčiau karaliui ką nors padovanoti, tačiau teturi šios obolius. Duok man juos. Aš tau padėsiu. Ji visada pagražina mūsų dovanas ir perduoda jas nuo mūsų karaliui. Marija neprisima savo nuopelnų ir visada mus veda pas Jėzų. Tikras pamaldumas mergeliai Marijai visada mus nuves pas Jėzų. Dar greičiau, nei mes tai padarytume patys vieni. Šią savaitę rekomenduoju maldoje pakalbėti su mergelė Marija. Asmeniškai, vienumoje. Kaip vaikas kalbėtų su savo motina. Atminkime, kad tai nėra tik jausmingumas. Kas tikrai myli mergelę Mariją, stengsis sekti jos dorybėmis. Popiežius Jono Paulius II šūkis buvo Totus tutus, visas tavo. Turint omenyje Mariją, jis visiškai atsidavė jai. Rekomenduojame tau padaryti tą patį. Jei nori sužinoti daugiau apie pamaldumą mergeliai Marijai, gali paspausti štai čia. Taip pat gali rašyti mums Facebook'e ir Twitter'e. Atmink, Dievas ir Marija turi tau planą, kad būtum laimingas. Iki kito karto. Katalikiški dalykai. Išvertė Salomėja Fernandės Montojo, įgarsino Vilius Kaminskas, garso režisierius Linas Kaminskas.